kada nors susimąstėte, kodėl mes pykstame? Iš kur kyla ši emocija? Ką daryti, kai susidurime su piktais žmonėmis ir kaip į juos reaguoti? Sveiki, aš Loli ir malonu, kad apsilankėte. Šiandien aš kalbėsiu apie pyktį, tačiau ne kaip pirminę emociją, bet antrinę ir naudosiuosi pykčio ledkalnio idėją ir kaip ją pritaikyti, norint pažinti savo ir kitų žmonių pykčio priežastis. Epizodo pabaigoje pateiksiu 3 galingus patarimus, kaip iš tikrųjų reikia klausytis pykčio ir į jį reaguoti. Pykčio ledkalnis yra Gottmano instituto sukurta koncepcija. Pyktis yra lengvai atpažįstamas ir matomas išoriškai. Tačiau tai tik maža dalis to ledkalnio viršūnėlės. Tai, kas paslėpta po šiuo paviršiumi, nematoma kitiems, yra tikrosios pykčio priežastys. Pažvelgdami, kas vyksta po pykčio paviršiumi, žmogus gali įgyti supratimą apie savo pyktį, jo priežastis ir nuspręsti, kaip su tuo tvarkytis geriau. Pavyzdžiui, paimkime tokį scenarijų. 2 vaikai vienas ant kito šaukia, stumdosi, apsivardžiuoja ar kitaip fiziškai vienas kitą skaudina. Pirmas klausimas, kaip jūs patys pirmiausiai tai reaguojate? Ko gero patys supykstate ir aiškiai tai parodote. Kodėl? Galbūt slypi baimė, jog vaikai išaugs agresyvūs, galbūt jaučiate kontrolės praradimą arba nusivylimą, kad kažkur atlikote auklėjimo klaidas. Komentaruose pasidalinkite savo atsakymais. Prie šito scenarijaus sugrįšime vėliau ir pažvelgsime, kaip geriausia į tokią situaciją reaguoti. Pyktis yra kartais naudojamas tam, kad užmaskuoti jausmus, kurių mes kitiems nenorime parodyti. Pavyzdžiui, tokių kaip baimė, gėda ar skausmas. Žinoma, pats žmogus tai ne visada ir pats supranta. Ir ši savisauga vyksta nesąmoningai. Pagalvokite apie situaciją, kai išreiškite pyktį tam, kad nuslėptumėt kitą emociją, kurią tuo metu jautėte. O galbūt tai tik supratote vėliau. Pasak psichologo Daniel Goleman, emocijos iš esmės yra impulsai veikti, momentiniai planai, kaip elgtis su gyvenimu. Daugiau apie tai galite paskaityti šitoje knygoje, yra lietuviška versija Emocinis intelektas. Tikrai labai rekomenduoju, jeigu dar neskaitėte. Daniel Goleman taip pat teigia, kad pykčio jausmas skatina kraujo tekėjimą į mūsų rankas, kad mums būtų lengviau smogti priešui ar laikyti kokį tai ginklą. Tikriausiai nekartą pastebėjote, kaip nesąmoningai yra sugniaužiami kumščiai pykčiui apėmus. Taip pat mūsų širdies susitraukimų dažnis pagreitėja, išsiskiria dideli kiekiai hormono adrenalino, kuris paruošia kūną imtis energingų veiksmų. Įvyksta, kaip pavadinus, savigynos, savisaugos atsakas, kuris slopina mūsų gebėjimą racionaliai mąstyti. Dėl to geriausia nepriimti jokių sprendimų pačiame pykčio įkarštyje. Mokymasis atpažinti pyktį kaip ne tik pagrindinę emociją, bet ir kaip mūsų neapdorotų jausmų gynėją, gali būti neįtikėtinai galingas. Tai gali paskatinti gilius ir išvalgius pokalbius, kurie leidžia poroms, taip pat vaikams ir tėvams geriau suprasti vienas kitą. Taigi, grįžkime prie scenarijaus aptarto šio epizodo pradžioje. Yra svarbu paminėti, kad mes natūraliai, nesąmoniškai pradedame gintis, kai jaučiame, jog mus atakuoja kažkas, kai tas pyktis yra nukreiptas į mus. Mes norime kovoti, atsakyti tuo pačiu, pradedame įsijungę savigynos mechanizmai vidiniai. Bet tokia reakcija nėra produktyvi, nes žmonės lieka įskaudinti ir nesuprasti. Taigi, pažvelkime į šios 3 patarimus. Pirmas. Nepriimkite to asmeniškai. Jūsų partnerio ar vaiko pyktis paprastai nėra apie jūs. Tai yra apie jų jausmus. Norint nepriimti kažkieno pykčio asmeniškai, reikia aukšto emocinio intelekto lygio. Ir vienas iš būdų, kaip tai padaryti, yra pasidomėti, kodėl jie pyksta,
prisiminus pykčio ledkalnio idėją. Žinoma, daug lengviau yra pradėti gintis ir atsakyti tuo pačiu, bet reikia sustoti ir savo pasakyti. Šis žmogus yra piktas. Kodėl? Domėjimasis ir kalbėjimas apie tai suartina žmonės ir netgi gali sumažinti tokių incidentų dažnumą ateityje. Antras. Niekada nesakykite nusiramink. Kitam žmogui sakant nusiramink arba tu per daug reaguoji, siunčia žinutę, kad jų jausmai nėra svarbus ir nėra priimtini. Mūsų tikslas čia yra nepakeisti ar ištaisyti savo partnerio ar vaiko emocijas, bet pažinti jų pykčio ledkalnį. Nebent žinoma, jų pyktis yra žalingas ar žalingas jūsų geroviai, bet tai jau yra kita tema. Taigi, pasakykite, kad suprantate ir priimate jų jausmus. Ir kai tai padarysite tinkamai, jūsų partnerio ar vaiko pyktis išnyks. Jau nekalbant apie tai, kad jie jausis išgirsti, o tai laikui bėgant sustiprins pasitikėjimą. Trečias. Nustatykite, kas kliudo tikslo pasiekimui. Pykti dažnai sukelia kliūtis, blokuojantį žmogaus tikslo siekimą. Pavyzdžiui, vaikas nori būti išgirstas ir suprastas, papasakodamas tėvams, kas šiandien atsitiko mokykloje ir kaip jie dėl to jaučiasi. Bet tėvai nesiklauso ir į tai nežiūri rimtai. Todėl vaikas pradeda pykti. Tokių kliūčių nustatymas suteiks supratimą apie tai, kodėl žmogus pyksta. Nors tai yra priimtina emocija, atsiminkite, kad pyktis gali reikšti ir kitus jausmus. Naudodami pykčio ledkalnio idėją, jūs geriau suprasite savo ir kitų pykčio priežastis ir galėsite kartu tai pozityviau spręsti. Naudodamėsi pykčio ledkalnio idėją, jūs padėsite patiems savo ir kitiems suprasti pykčio priežastis. Ir tai dar ne viskas, bet tai padės jums suartėti, sustiprinti tarpusavio bendravimą ir supratimą. Komentaruose apačioje pasidalinkite savo nuomonę ir ką apie tai galvojate, ar sutinkate, ar prieštaraujate ir galbūt naudojate kažkokius tai kitus būdus pykčiui adresuoti ir spręsti. Ačiū, iki greito.